Nu, ne, šiandien jau ne. Ta prasme, nežinau čia, ar kad prirašė tie laikrašiai, kad mes šiandien neturim šansų. Ne, šiandien išėjom toks, ta prasme, tu jauti komandą, jauti, kai tau, kaip sakau, nu, mes negalim būdami ten jauna tokia komanda nesižudyti dėl, šiaip dėl krepšinio aikštelį. Nu, šiandien nebuvo visiškai to. Nebuvo griuvimo ant kamulio, atsargumai tokie, nu, viskas buvo taip aplink. Ne tokie aštrus, ne agresyvus buvom tokie, kokie reikia ten, kur tarėmėms. Ne, čia ne mes buvom. Praėjom taip lengvai, išėjom pasižaisti, kaip sakau. Pabandyti, tai būna toks. Nu, pabandom. Pradžioj viskas gerai, kaip sakau, namų darbai buvo puikiai paruošti, viskas gerai, bet aišku, ta rotacija prasidėjo. Ir ten nuvažiavom atgal, jie po truputį grįžo, o kada truputėlį persvėra, tai nebuvo ten kabinimuose į rungtynės. Buvo, sakau, pasižaidimas. Tai labai dėl to kažkaip tai, nežinau, nesmagu, neskanu buvo šiandien iš tos pusės žiūrint kažkaip ten. Ir bandė ir tą, ir aną, trečią, ir gynybas ten. Ką ten kalbėti, elementarioj pradėjom ten svičiolą daryti, nepasikeičiam. Nu, tai ten kokius 2-3 kartus ir gaunam taškus, ten sunku kažką čia ir kalbėti tada apie krepšinį. Tai va, trumpai. Tai jeigu ne apie krepšinį, apie ateitį, dar laukia dvejos rungtynės, abi jos bus žaidžiamos namuose. Tai apie tai ir kalbėsim, kad nu, turim gerbt žiūrovą. Turim gerb žmonės, gal du ateis sekančios rungtynės, gal vienas, gal nieks neteis. Ta prasme, tu turi gerbti save ir tu negali taip nuleidęs rankas ir taip va, truputėlį lakstyti. Tai žaist tie, kas norė žaist. Ne kas statistika ten medžios ar dar kažką. Nes, nu, toks sakau, šiandien taip, ne. Ne apie taip, ne apie krepšinį buvo. Tai kažkaip nu, bandysiu atrastus 5 žmonės, 40 minučių galės jie žaisti, kurie ten ardysis, kaip sakau, aikštelį šiandien, ko labiausiai truko ir šiandien galbūt ir norėjosi pažiūrėti, pamatyti, nagi, kurie čia dabar, kurie čia tas pastangas rodys, bet nu, kad... Mhm. Galbūt jau mintis jau pradeda suktis ir apie tą artėjantį kitą sezoną kažkokius darbus. Ai, gal nenorėčiau plėstis apie šitą dalyką, kažkaip tam tie darbai ir visa kita. Vis tiek reikia padaryti šio sezono darbus pabaigti. Dar liko 2 rungtynės. Turim žaist krepšinį. Labai norėtųs, kad mes žaistumėm krepšinį. Šiandien tokio buvo, nežinau, kokio ten amerikietiško futbolo, bent jau pradėtumėm žaisti. Tai būtų bent jau kažkokia tai kova. Šiandien truputį kažkaip vilkai agresyviau su agresyvino, mes taip ir likom tam tokiam, nu, tokiam švelniam ritme tokiam. Tai gal reiks treniruotis visą savaitę kokį, nežinau, kokį amerikietiško futbolo, kad tiesiog išeitų, kad nukirs ką nors, va taip, va norėtųsi, o ne kažkaip išeitą, o metą, jokių emocijų, jokių, kažkaip nekenčiu to dalyko gyvenime. Ar šiaip ta krepšinio bendruomenė Šiauliuose, matėme tribūnose, kaip sakant, Šiaulių legendos, Sireika, Žukauskas, Robertas Gedraitis, kitoje tribūnoje merginų komanda, kuri moterų lygoje šiandien baigė sezoną. Kaip tas jausmas iš tos bendruomenės krepšinio pusės čia Šiauliuose, jums, jūsų akim? Ne, viskas gerai, čia Šiauliuose yra žmonių, kurie daug pasiekė ir supranta krepšinį ir, sakau, su to pačiu Antanu Sireika bendraujam, tas ir patarimus kažkokius, tai apie krepšinį pasikalbam, tai viskas čia yra gerai. Ir jie tą ir moterų krepšinį juda visai, sakyčiau, nu, ten ketvirtos, gal nedaug tų komandų yra Lietuvoje, kiek ten, palaukit, 6, 5, tai bet vis tiek, nu, ta prasme, yra, kažkas tai vyksta. O na, kažkaip dabar jau aiškiai mes, kad jau, nu, kaip sakant, į play-offus nebepapuolam, dabar jau 100% pats suprantu, bet yra šiaip tokia, pas vyra yra garbė. Yra toks dalykas, tavęs negali mindyti, negali tau imti ateiti ir paimti tau kamulį, vat kaip šiandien 13 kamulių. Ateiti, nustumti, paimti tave, kaip sakant, ir patvarkyti, kaip sakant, aikštelį viens ant vieno. Nu, negali tokiu būti, aš neįsivaizduoju, kaip apsileisti taip. Tai vat, apie tai mes kalbėsim. Šiandien buvo tos rungtynės, gal taip sakyčiau,
nu, pirmos tokios rungtynės, man būnant, kurios buvo tokios, nu, sakau, ne apie krepšinį jau. Manau, kad šiandien vienokį ar kitokį žingsnį kažkiek galbūt dėjom į priekį, aišku, ta rungtynių pradžia labai netenkino, bet jeigu įprastai daugiau atsakomybės tenka žaidėjom, manau, kad šiandieną kažkokią atsakomybę galiu prisimti ir aš už tą rungtynių startą. Bet vėliau manau, kad padarius tam tikrus pakeitimus, manau, kad žaidėjai keliose vietose ir nestandartinėse gana gerai sureagavo, tai šiandien tas džiugina ir einam toliau. O kas čia su tom rungtynių pradžiom ištinka, kad tikrai ne pirmas atvejis, kai tas startas neįkvepiantis? Nu, nepatinka ir mum, bet ką darysi, nu, bandom ties tom dirbti, bandom kalbėti ir kartais nepasakyčiau, kodėl, kad visą laiką tikrai turėjom ir gerų tų pradžių, taip kad čia vėl krepšinis atkarpų žaidimas, tai aukštin, tai žemynai, bet nu, ko norisi, kad eitume tik tai kuo daugiau aukštino, o ne atvirkščiai. Žvelgiant į ateitį, panašu, kad su Klaipėdos Neptūnų reikės atkrintamosiose kapotis. Šiandien Neptūnas Pasvaliui pralaimėjo. Kaip tas varžovas jūsų akim? Dabar taip, galim kalbėti apie šitą varžovą, nes trečiąjį mes dar su jais žaidžiam. Tai galvosim tik tais apie tas trečiąjį rungtynės, o jau kaip bus, tai bus. Nu, ten gali dar pasisukti visaip. Bus Neptūnas, žaisim su Neptūnu. Šiandien Žagaras, taip pat Tayloras nerungtyniavo, Kozys, kokia jų situacija? Nu, diena iš dienos laikomės ir kai kurių žaidėjų situacija viena, kažkiek galbūt reiks palaukti ilgiau, kitų žaidėjų galima sulaukti artimiausiose rungtynėse. Vėlgi, žiūrim dieną iš dienos ir tikimės, kad jie kokį greičiau visi sugrįš. Šiandien jūsų varžovas Žydrūnas Urbanas, tiesioginis oponentas buvo, prisimėm tą laiką. Ir Utenos klube buvo kažkoks papildomas akcentas prieš rungtynės? Nu, akcentas toks, kad smagu tiesiog susitikti su treneriu. Vis tiek galvoju nemažai iš jo ir pasiėmiau per tos metus. Tikrai vienas iš mano mokytojų, kad ir trumpai buvo. Tai tiesiog smagu buvo susitikti, trumpai išnektelti ir tiek. O šiaip rungtynės prasideda ir tiesiog yra varžovas.